Kągi, įsitaisykit patogiai, pasimkit kavos, kakavos ar arbatos, geriau arbatos ar kakavos, sausainių ir pasiruoškite tokiam ramiam pokalbiui. Kas dabar vyksta pasaulyje, kas dabar vyksta Lietuvoje ir kaip viskas turėtų atrodyti artimiausiu metu. Ir aš galvojau ilgai, kokį reikėtų pavadinimą tam visam reikalui. Koks čia tiktų dabar pavadinimas tai visai situacijai ir ypač kas liečia darbą, ekonomiką, pinigus, koks būtų tinkamas šitos temos pavadinimas. Ir atėjo man tokia mintis, kad pavadinti tai ekonominė transformacija 2020-2021 ir toliau. Ekonominė transformacija, brangiai. Krizė, to jau nepavadinsi, kas dabar vyksta. Kad mes grįšime į normalias vėžes, turbūt jau tik tai patys didžiausi optimistai svajoja ir tie turbūt abejoja. Žodžiu, bet ekonominė transformacija, ne kažkokia evoliucija, ne progresas, ne grįžimas į normalias vėžes, o ekonominė transformacija būtų teisingi du žodžiai, kurie apibūdintų mūsų gyvenimus, kas mūsų laukia per ateinančius šiais metais, per ateinančius mėnesius, akiriukai, netrukdyk man, per ateinančius šios mėnesius, per ateinančius metus, kas mūsų laukia. Tai būtent ekonominė transformacija. Ar ne? Nesvarbu, kokia yra pozicija, kaip jūs galvojat, kas vyksta, ar ne? Kas vyksta, ar ne? Ir turbūt skirtingos nuomonės yra nuo labai optimistinių iki labai pesimistinių. Ir nuomonės vyruoja nuo to, kad tai yra siekima dirbtinai sužlugdyti ekonomiką. Kas už to slypi? Pamatysim. Bet visų pirma, aš noriu visus įspėti, brangiai. Ne, dabar va, jau vasara, dabar jau atseit karantiną Lietuvoje pašalino, bet yra ekstremalioji ta vadinama padėtis. Dabar tik tai atleistos yra tokios vadžios, su kokiu tikslu, su tikslu gal kad pasiruošti. Niekas tiksliai nežino, ką tie didieji žmogeliai, vadinkim juos didžiuosius ar įtakingiausius, gal įtakingiausius, kurie valdo kapitalą, kurie valdo farmaciją, kurie valdo įstatymus, kurie valdo centrinis bankus, ką jie yra sugalvoję, kaip mano draugas vienas pasakė, jie turbūt ir patys nežino. Kaip gali paprastas žmogus, kuris negauna prieimo prie šitos informacijos, kaip jis iš vis gali pasakyti, kas bus? Kaip? Juk tu neturi pakankamai informacijos ir kitas dalykas, viskas keičiasi. Netgi tie, kurie organizuoja visą tą reikalą šitoj planetoje, netgi jie negali tiksliai kaip pasakyti, kaip bus. Jeigu jie tiksliai galėtų pasakyti, kaip bus, jau būtų seniai tai ir padarę, ar ne? Tai dabar jokių būdų neatsipalaiduokite, oi, tai gal viskas susitvarkys, ta tokio naivaus optimisto frazė, gal viskas bus gerai, aš tikiu, kad viskas bus gerai, vis tiek viskas bus gerai. Iš kur tas gerai bus, kaip tas gerai atsiras, kas tą gerai padarys? Juk akivaizdu, kad yra daroma negerai. Yra daroma negerai tam paprastam žmogeliui ir staiga kažkas nuspręs pradėti tam žmogeliui daryti gerai. Tai yra naivu taip galvoti, ar ne? Ir dabar kokie scenarijai, sakykime, vyrauja, ką žmonės kalba. Vieni kalba, kad čia jau pats tas baisiausias, ar ne, kad vis daugiau ir daugiau girdim kalbų, kad ruošimasi išnaikinti žmonės. Ir va, Atlantos tie akmenys, žiūrėkit mano video, kažkuriam yra nufilmuoti trys žmonijos scenarijai, visi būtai kanale, trys žmonijos scenarijai, kur net ant akmenų yra marmurinių parašyta, kad reikia žmoniją laikyti mažiau negu 500 milijonų gyventojų. Kažkas yra nusprendę, kad tik tai tiek planetą gali išmaitinti.
kad būtų balansas su gamta. Reiškiasi, tai va pats tas toks jau nemaloniausias scenarius, ar ne, kad išnaikinti, ar ne, kad ir aš čia pasižymėjau tokius dominuojančius scenarius, va, pats blogiausias tai yra naikinimas, skiepai, prievartiniai skiepai, tas prievartinės farmacijos, ta visa politika, ar ne, čipavimas, pilna kontrolė, tas skaitmeninis konclageris, ar ne. Na, o kitas dalykas, sakykime, nėra nusprendę išnaikinti. Irgi negeras scenarijas būtų diktatūra, maksimali diktatūra. Jau ir dabar pastebėkite, kaip kalba, kad va, to negali, tą privalaiti. Ir pagrinde yra sakoma didesniam gėriui, dėl didesnio gėrio, dėl visų žmonių, dėl visuomenės naudai, visą tą prievartą, išnaudojimą, apgaulę, melą, propagandą, tą visą dėl to, kad apsaugoti visuomenę, kad apsaugoti jūs. Nu, tai, sakau, tikrai tik nesubrendęs protas gali galvoti, kad tai yra daroma būtent dėl to, ar ne? Tai va, kitas scenarius tai būtų ta tokia skaitmeninis konclageris, skaitmeninė diktatūra, kur netgi va Delfis parašęs yra, kad jūs jau suprastumėt, jūsų protus pabiškutį ruošia tam, kad tai būtų normalu, kad tai būtų normalu. Nu, čia Delfio straipsnis, ar ne? Čia Delfis rašo apie sąmokslų teorijai skleidėjais jie panikai tikinė, kad skiemai nuo COVID-19 mirtini, ar ne? Ir čia va mano video, atseit fake news, jie jau žodžiu deda maksimaliai pastangų, Delfis apie mano video parašė, vadinasi, atkreipiau dėmesį, ar ne, aferistų. Ir žiūrėkit, ką jie daro. Visuomenėms, ką čia rašo, va čia tas vienas kaip ruošia jau žmonės. Visuomenėms užuot sunaikinus COVID-19 gali tekti išmokti su šia liga gyventi. Išmokti, dabar jis mokys naujų dalykų. Išmokti su šia liga gyventi. Miestai panašu atsidarys, bus sugražinta dalis laisvių. Va, supratot, laisvės jau atimtos, nu, taip reikia suprasti, ar ne? Laisvės yra atimtos, ar apribotos, ar sunaikintos, kai kažkaip galėtų paaiškinti, ką turiu omeny, kad kontekstą, kad įvesti, bus sugražinta dalis laisvių, tačiau teks išmokti gyventi, tačiau dar už tas dalis laisvių sugražinta, teks išmokti gyventi su trumpu pavadžiu, nu, kabutėse įdeda, tai čia gal pavadinimas, gal čia brandas, trumpas pavadis, gal koks skaitmeninis čipas taip vadinsis, irgi labai tokia žurnalistės stilius toks keistas, ar ne? Bet turbūt suprantam, kur mus jau lenkia mąstymo žmonių, tiksliau, mano mąstymo tai nepaveikė, kodėl? Nu, todėl, kad aš iš karto pastebiu, kur yra propaganda, kur yra melas, kur yra apgaulė, nu ir kas tas Delfi portalas, man yra aišku, ar ne? Nu ir kitas dalykas, kas žina, ar čia jau labai profesionali žurnalistė gali tokius straipsnius rašyti, ne? Tačiau teks išmokti su trumpu pavadžiu ir laikytis ekspertų rekomendacijų. Teks ekspertai turės, ką ekspertai pasakys, jeigu jis jau turi eksperto ženkliuką, privalės viską daryti. Ekspertų rekomendacijų. Testavimas ir sekimas artimiausių metų taps mūsų gyvenimo dalis. Čia Delfis rašo, o kas Delfis skaitytojai esate pastovose, ne? Šitai prašo Delfis. Testavimas ir sekimas artimiausių metų taps mūsų gyvenimo dalimi. Matot, man labai įdomiai, jie vadina sąmokslų teorijų skleidėjai, bet kaip jie dabar paaiškins, aš norėčiau, kaip bus sekimas. Kaip darys sekimą visos visuomenės, kaip viso pasaulio Delfis vat, gal galėtų paaiškinti, kaip jie ruošiasi sekimą daryti. Kaip? Kaip sekti žmonės, ką kiekvienam į automobilį kameras praklausimo įdės, kiekvieno telefono seks, kaip namuose kameros, mikrofonai bus sudėti, kaip tą sekimą darys, ar ne? Pagalvokim, koks būtų lengviausias, greičiausias būdas sekti visus žmonės. Nes jeigu į automobilį, tai o jeigu jis ne automobilį, o jeigu jis į naktinį klubą nuėjo, arba dar jeigu jis į kitą šalį išvažiavo, jau ir sunku sekti. Saugumietį prie kiekvieno nepastatysi, policininkų irgi nepastatysi. Pagalvojam, koks būtų pats geriausias. Gal čia Delfi galėtų paaiškinti, bet man atrodo, sekimas būtų pats geriausias,
Nu, telefonas jau atrodo gera sekimo priemonė, galima ir praklausyti, ir nuotraukas, ir matyti, taigi yra pilna programėlių, bet kas gali dabar sekti bet ką. Bet koks žmogus gali sekti kitą žmogų, parsisiuntęs paprastą sekimo programą, suinstaliavęs į kito žmogaus telefoną. Nu, atrodo galima sekti visus, bet jeigu žmogus plaukia vandenyne kažkur, arba į mišką nuėjo grybauti, kaip tu jį ten suseksi, jeigu jis telefoną nepasiimė? Ar tik čipavimas nebūtų pats geriausias sekimo būdas, apie ką Bilas Geitsas jau seniai šneka, apie ką kaip vienas spectarnybų, reiškiasi, žmogus iš spectarnybų išsireiškė, kad visi karai, brangiai, vyksta dėl to, kas pirmas pakiš čipą po žmogaus odą ir pradės totalią kontrolę. Tai va, nu, jeigu kas domitės, tai jau tai vyksta dešimtmečiais. Bet čia atseit Delfis vadina sąmokslų teorijų skleidėjai, jeigu kalbė apie tokius dalykus. Bet jie patys kontekste kalba ir tada kaip jinai paaiškina, kaip tą sekimą darysiu, ar ne? Va, žiūrėkit, ir va šitokiais straipsniais jau bandama ruošti žmonės kažkokiam naujam pasauliui, kažkokiam naujam gyvenimui, ar ne? Tai va, tai gali būti, mes papulsime į tą pasaulinį skaitmeninį konclagerį, diktatūrą. Čia atrodytų jau geresnis vis tiek scenarijus negu išnaikinimas, jau vis tiek yra geresnis scenarijus. Nu ir geriausias scenarijus, aš pasižymėjau, krizė. Labai didelė, viena iš galingiausių mūsų, bent jau mūsų žinomų, kas yra gyvi šitoj planetoj, bent jau mūsų žinomų laikotarpių, viena iš baisiausių, viena iš dramatiškiausių krizių, pasaulinių krizių. Ne Lietuvos, Amerikos, Rusijos, bet pasaulinių krizė. Čia yra optimistinis scenarijus, jeigu ką. Turėti baisę, galingą krizę, didelis ne bankrotai, finansiniai nepritekliai, žodžiu, dideli sunkumai, stresas, va tas visas išgyvenimas, vien tik kad išgyventi, žmonės turės praeiti kryžiaus kelius, turės pragarą praeiti, ar ne? Bet čia yra geriausias scenarijus, brangiai. Va, optimistas jums Darius Soverlingas iš Majamio praneša, kad čia yra pats geriausias scenarijus, kuris mūsų laukia. Ir jeigu kas nors galvoja, kad geriausias scenarijus yra, kad vėl grįšime į ankstesnės vėžės ir vėl viskas bus kaip buvę, o gal netgi kažkas svajojat, kad gal bus viskas kaip tarybiniais laikais, man jūsų gaila, brangiai. Tokiu atveju man jūsų gaila, vadinasi, jūs neadekvačiai suvokiat situaciją ir nesuprantat, kas vyksta planetoje daugelyje lygių. Ar ne? Tie žmonės supranta. Jeigu kas galvojat, kad šita korona atsirado netyčia, nu pradėkit tyrimą atlikti, va, man čia vienas programuotojas, kuris akcijom prekiauja, tai sako, baikit. Toks yra Warrenas Buffettas, Berkshire Hathaway, jeigu teisingai ištariu. Orakalas, reiškia, pats geriausias investitorius pasaulyje, arba vienas iš geriausių, nu, populiariausių, žinomas Warrenas Buffettas, toks geras investitorius. Spėkit, ką jisai padarė prieš pat tą krizę, prieš pat karantiną, prieš pat koroną. Jisai pardavė už 150, jeigu aš neklystu, man taip, čia negaliu jau konstatuoti, kad tai yra faktas, dar fact checkeriai po to sakys, kad klaidinu žmonės. Reiškia, jisai pardavė už 150 milijardų dolerių tiek išsitraukė kešo, tiek išsitraukė grinų ir pradėjo analizuoti, ką jis ten pardavė, kokias akcijas, būtent tas akcijas ir pardavė, kurios krito, reiškia, per tą karantiną, kurios stipriai smuko. Reiškia, dauguma stengiasi neparduoti akcijų, ar ne, kad mokesčių nemokėti, nutolinti, ko toliau. Jisai, reiškia, išpardavė 150 milijardų. Milijardų, man atrodo, pasakiau prieš tai. Susimokėjo mokesčius ir laikė grynuosius. Kodėl? Todėl, kad žinojo, kas ateina. Ir dar kaip ten sakė, kad klausė, kodėl tu tai padarei, tipo Bilas Geitsas patarė. Tai va, viešbučiai ir taip toliau. Visi tie verslai, kurie buvo užrakinti, kurie žlugo, bankrutavo, visus tuos išsipardavė. Nu, turbūt, kad vėl po to juos supirkti už pusę kainos, o gal netgi 10 kartų pigiau. Vėl viską atgal susipirkti ir šitaip turtingieji dar labiau turtėja, vargšai dar labiau bednėja. Tai va, brangiai, krizė mūsų laukia, labai didelė krizė ir čia pagal visus tokius dominuojančius scenarius, tai yra pats geriausias scenarius.
jeigu nepavyks, sakykime, farmacijos industrijai padaryti prievartinį gydimą visiems per prievartą, jeigu nepavyks užvaldyti pasaulį farmacijai. Ir žmonės nubunda, gali būti, kad jiem ir nepavyks, bet o kas jeigu pavyks, ar ne? Jeigu nepavyks Billui Gatesui visus sučipuoti, jeigu nepavyks tokių dalykų padaryti, bet kokiu atveju ekonomika yra stipriai pažeista, žmonės yra išgąsdinti ir taip kaip buvo, jau nebus. Aš tikiuosi, man pavyko jūs įtikinti per 15 minučių, kas mūsų laukia, kad to gero scenarijų jau nebus. Bet geriausias scenarijus būtų didelė ekonominė krizė. Bent jau aš ir mano šeima šitiem dalykam ruošimės, ar ne? Tai va, dabar ką daryti tada? Jeigu mūsų laukia didžiulė ekonominė krizė ir arba net jeigu ir pavyktų, nu, jeigu naikinimas, ir tai va, klausiau, čia atsiuntė kažkas George Soros tą, man atrodo, George Soros, jisai vardas jau, interviu, kaip jisai, nors pats žydas, kai vyko žydų naikinimas, tai jisai, reiškia, apsimetė, kad krikščionis ar kažkas tai tokio, ir netgi dalyvavo konfiskuojant turtą iš pačių žydų, ir jisai jo klausė, ar tu jautei kokį nors savigraužą, ar dabar, ne, sako, viskas gerai, aš normaliai, man svarbiausia buvo išgyventi, ne, nu, matot. Žmogus turėjo tikslą išgyventi, bet kokią kainą ir išgyveno ir va dabar koks yra turtingas, galingas, įtakingas, ar ne? Ir kas ten geriau išmano visą tą jo politiką, sako, kad jisai didelį indėlį daro į tą visą chaosą čia, ar ne? Žodžiu, tai... O kas, jeigu jiem pavyks? Kas jiem, jeigu pavyks tą dalyką padaryti? Kaip mes išgyvensim? Kaip mes pasiruošim visam šitam reikalui, ar ne? Ką darysim, jeigu įves 5G technologijas? Ką darysime, jeigu paliks internetas 1000 kartų greitesnį, informacija greičiau judės? Tie, kurie žino, ką daro, tai jų verslai 1000 kartų pagreitės, ar ne, pagerės, nu gal ne 1000, gal 10 kartų, gal 100 kartų, dar daugiau galių įgys, dar geriau tvarkysis su informacija, jeigu gerai pagalvosit, pinigai, kas yra pinigai, irgi yra informacija, turtas, kas yra, irgi yra informacija. Tai va, tie, kurie jau tvarkosi informaciją, tvarkysis 10, 100 ar 1000 kartų geriau su informacija, klausimas, kaip jūs tvarkysite su savo informacija ir ar suspėsit prisitaikyti prie tokių greičių. Tai va, dabar visos tos, tad jeigu galvojat, kad čia ramiai sėdėsit prie televizoriaus ar prie kompiuterio, prie telefono ir tą ekonominę transformaciją lengvai praeisit. Tai brangiai turiu nuliūdinti, lengvai jūs tos ekonominės krizės nepraeisite, ar ne, skaudės visiems. Ir netgi, sakyčiau, šitą video, šitą pranešimą aš daugiau filmuoju tiem, kas nori keistis, kas supranta realią padėtį ir situaciją. Nu, kas nesupranta, tai nusiųskite žmonėm, kurie nesupranta. Bet jeigu žmonės nesupranta va šito, ką aš dabar išaiškinau, tai jų laukia labai prastas likimas. Jeigu bus naikinimas, jie bus naikinami patys pirmieji. Jeigu bus tas prievartinis skiepijimas, šipavimas, jie patys pirmieji. Jeigu dirbtinai bus sargdinami žmonės, jie bus patys pirmieji. Jeigu pradės spausti per visus galus tą skaitmeninį konclagerį tokį daryti, ar ne, kontrolę, diktatūrą, jie bus patys pirmieji. Čia aš daugiau kreipiuosi į tos, kurie į tą mažumą, gal 20-30% žmonių čia, aš kreipiuosi į visus, pasakom taip, aš kreipiuosi į visus ir turiu vilti, kad galbūt kažkas iš tų žmonių, kurie visiškai nesusimasto apie tokius dalykus, galbūt kažkas išgirs, galbūt kažkas pradės suvokti, kad ką reikia daryti, kad reikia kažką daryti, negalima sėdėti sudėjus rankų ir laukti. Bet aš kreipiuosi visus, bet aš turiu tokių vilčių, kad tik tai mažesnė dalis, 10-20-30% žmonių daro jau tai, ką aš sakau, tai, ką aš dabar sakysiu, daro ir pasirinks gerų idėjų ir pradės daryti tai dar sparčiau, dar geriau, pradės daryti dar geresnį pasiruošimą. Pasekmės to, kas dabar įvyko pasaulyje šiais metais, 2020-ais, ar ne, ir kas dar vyksta, bus labai prastos. O kokias pasekmės bus, žmonės
labai labai sirgs. Kodėl? Todėl, kad nu, jau čia patikrinta per visas krizės sergamumas išauga netgi 1000%, 1,5 tūkstantį nuo įvairių lygų, ne tik tai, kad tų, reiškia, išreklamuotų lygų labai gerai, kad padaryti pinigų ir daugiau kontrolės įgyti. Bet nuo įvairių lygų, nuo bet kokių lygų, širdis, kraujagyslės, nes stresas atėjęs pas žmonės, jisai sukelia labai blogų, labai negerų padarinių, ypač jeigu žmogus nekaitalioja streso su atsipalaidavimu. Šiaip stresas yra geras dalykas, bet stresas turi būti tam tikrą laiko tarpą, po to turi būti atsipalaidavimas, kaip ir širdis. Jinai įsitempia ir atsileidžia, įsitempia ir atsileidžia. Ir žiūrėkit, jinai taip niekada nesustoja ir dirba visą mūsų gyvenimą širdis, ar ne? Jei niekada nereikia išeiginės, ar ne, ten parą palsėti, ar ne? Na, užtektų, jeigu širdis nuspręstų minutę palsėti ir jau, ko gero, gyvenimas užsibaigtų, ar ne? Tai va. Bus daug ligų, bus finansinis išsekimas, jeigu kas dar nesupratote, kad dirbtinai yra žlugdami verslai, dirbtinai yra žlugdama ekonomika. Ir kodėl vis pratesima vis dar tų apribojimo, kodėl? Todėl, kad žmonės vis lauktų, gal už mėnesio, gal už dviejų, gal už pusės metų viskas susitvarkys, gal už metų. Ir kažkoks tai kiekis žmonių turi santaupų. Dauguma žmonių, aišku, neturi santaupų. Bet kažkoks kiekis žmonių turi atsargas, turi resursas, turi santaupą, ar ne? Turi atsarginio nekilnojamo turto, turi pasyvės pajamas, kažkoks kiekis, nežinau kiek, gal 10, gal 20, nu būkime optimistai, sakykime 30% žmonių turi santaupų, turi kažkokių pasyvių pajamų, turi resursų. Reiškiasi, ko siekiama? Siekiama, kad netgi tie žmonės, tie tokie budresni, stipresni, geriau pasiruošę, geriau prisitaikę gyvenime, kad netgi tie visi užgestų, netgi, vat pagalvokit dabar, jeigu negalėsit toliau verslų vystyti, darbo neturėsit, kiek kas dar galit pratemti? Kiek dar galit pratemti? Metus? Du? Nu, kas pratemtų 5 metus arba 10, tokių jau tikrai yra mažai, ar ne? Kas būtų ant tiek pasiruošęs, ant tiek suplanavęs tokius vat nenumatytus scenarius. Ir galima būtų galvoti, bet aš turiu nekilnojamo turtą, o kas jeigu tas nekilnojamos turto kainos nukris per pus? O kas jeigu jis paliks bevertis? O kas jeigu jį sunku bus parduoti? Jeigu jis turės labai mažą vertę, ne? Kaip dabar va, sako Amerikoje, kas vyksta su nekilnojamu turtu? Sako, nieko nevyksta, viskas stovi. Ir kas svarbiausia, pirkėjai laukia, kol kainos nukris, ir pirkėjai ko gero yra teisūs. Nes jau 45 milijonai bedarbio Amerikoje, o ką tai reiškia? Tai reiškia, kas trečias žmogus jau pateikė bedarbis, ar ne? O pardavėjai laukia, kol gal viskas pasibaigs, laukia, kenčia, nu tai kiek jie palauks? Pusmetį, metus, du ir viskas, ir galų gale jie bus žlugę, ar ne? Tai finansinis išsekimas, skurdas, ar netgi badas, netgi kalba jau per žinias vis garsiau ir garsiau, kad laukia badas. Kad laukia badas, kad žmonės mirs iš bado, ypač tuose besivystančiose šalyse, ar ne, ar atsilikusiose, kaip čia jas pavadinti, ar ne, trečia pasaulio šalyse žmonių laukia badas, ar ne. Depresija turbūt jau bus kasdienybė daugumai žmonių. Tragiški santykiai, žmonės bus pikti, žmonės eis į kraštutinumus, aišku, savižudybės, Ir visi kiti dalykai čia jau bus kaip gyvenimo norma, nauja norma. Na? Jokios laisvės, žmonėms bus suvaržytas bet kokias laisvės, nusičiaudyti negalės be leidimo gydytojo. Ar ne? Ir jeigu nusičiaudys, kaimynas priduos, reiškia, kaip ligonė. Tai va, sekimas, persekimas, skaitmeninis konclageris, tą ką vat jau ir Delfi rašo, kad sekimas, jūsų laukia sekimas, kad reikės priprasti, kad korona visada bus ir kad bus sekimas, ar ne? Kitaip tariant, labai sudėtingas pasaulis, brangiai, mūsų laukia 2020 ir 2021 ir visais kitais metais. Yra žmonių, kad, kurie prognozuoja, tie jau ekspertai, kad atsigauti ekonomikai gali prireikti 10 metų ar daugiau. 10 metų ar netgi daugiau, analizuodami jau tos kompiuterio modelius, ar ne? Dabar koks sprendimas?
Koks sprendimas, ką reikėtų daryti? Ką reikėtų daryti? Tai užtenka dabar jau negatyviai bendrauti, bet kalbėti, bet tai yra ne negatyvus kalbėjimas, tai yra realybės suvokimas, reality check, ar ne? Realybės suvokimas, kas vyksta pasaulyje, kad tai nėra netyčiukas kažkoks tai, kad tai buvo gerai suplanuota, gerai pasiruošta. Nu, sakyčiau, gal nelabai gerai, nes labai daug melo išlindo, labai daug propagandos matosi, labai daug apgaulės, viskas tas labai gerai matosi, ar ne? Kas nori matyti, aišku, kas nenori matyti, tas nemato. Gerai, sprendimas. Nesvarbu, koks scenarijus bus, ar nuspręs farmaciją išnaikinti, bet panaudodami farmaciją, tie valdovai planetos įsivaizduojami, ar jie nuspręs išmaikinti žmoniją, ar tokį įves režimą, žinai, konclagerį skaitmeninį padarys, ar tiesiog va, turėsime tas rimtas ekonominės pasekmes, sakykime, melskimės ir vizualizuokim ir svajokim, kad nepavyks vis dėlto prastumti šitų aferų, kad, ne, kaip kažkas pasakė, straipsnį netgi skaičiau, parašė, labai man patiko. Dvi profesijos bus pačios šlykščiausios, pačios nepopuliariausios po visos šitos koronos. Nesvarbu, koks scenarius išeis po to, ar ne, ar vienoks, ar kitoks, bet dvi profesijos, ir turbūt įtarėt, kokios dvi profesijos bus šlykščiausios, ar ne, daugumo žmonių akimis. O tai yra farmacija, gydytojai ir žiniasklaida. Farmacija ir žiniasklaida, medicina ir žiniasklaida, arba gydytojai ir žurnalistai. Va šitos dvi profesijos atsiskleidė visų grožių visuomenės akise, parodė visą savo šūdą, parodė visą savo šlykštumą. Per visą šitą dabar koroną, šitos dvi, sakykime, gaujos, ar kaip jas pavadinti, ne, pasirodė visų grožių, su savo melu, su savo apgaudinėjimu, su informacijos slėpimu, pasirodė visų grožių. Ar ne? Ir Kaip mes spręsim, brangieji? Mano pasiūlymas yra toks, kad tikrai išgyventi visuose scenarijuose, ar tai būtų naikinimas, ar tai būtų, ar įvesta diktatūra tokia visoje planetoje, ar prives prie universal basic income, kaip jie jau čia seniai išneka, reiškia, kadangi jau nebereikia tų darbų, nebereikia verslų, tai visiems gal duoti po pašalpėlę kažkokią, kad nusipirkti maisto. Bet už tą pašalpėlę turėsi daryti viską, ką jie lieps, ar ne? Kad maisto nusipirktum ir tuos pagrindinius poreikius, ką patenkintum. Apie kažkokius jau, ką jūs ten prisisvajoja esat, keliauti, pramogauti, namus didžiulius pasistatyti. Tai apie šitą dalyką gali būti, kad globalistai yra nusprendę, kad jūs čia per daug norit, ar ne? Kad visiems bus duodama maža pašalpėlė, duona, ryžiai ar dar kažkam tai. O gal ir tų neduos. Dar prieš 10 metų kalbėjau su vienu finansistu. Tai sakė, vyksta didelės investicijas į kažkokį sintetinį maistą, kur atseit yra mikroelementų, vitaminų, visko, visų baltymų, visko yra, kur reikia organizmą išgyventi. Iš aukštą per dieną suvalgai ir vandens užsigeri, viskas gerai. Tai ir investuojame labai dideli pinigai. Jau prieš 10 metų apie tai kalbėjo. Tai va, gal jie eina prie to, kad šaukštą duos, šaukštą košės duos per dieną ir turėsi daryti viską, ką tau lieps. Štai iki ko, brangieji, mes dasileidom. Mes tą, sakykime, visuomenę, tą liaudės paprastą, kur neturime tikslą būti dievais, kur tiesiog norim laimingai gyventi, auginti savo vaikus, mes tavo paprasta liaudės, kaip ir visi kiti, bet kažkas, matot, sugalvojo būti dievukais pažaisti, dievais. Ir dasileidom iki to, kol galbūt už šaukštą košės turėsi daryti viską, ką tau lieps, kaip Delfi varašo, už tą šaukštą košės gali tekti daryti tą ką Delfi rašo. Ką čia dar kartą paskaitysiu. Čia man toks absurdas. Ir kas svarbiausia, mane čia komentuoja, kad aš, nereiškiasi,
Miestai pamažu atsidarys, bus sugražinta dalis laisvių, tačiau teks išmokti gyventi su trumpu pavadžiu ir laikytis ekspertų rekomendacijų. Testavimas ir sekimas artimiausių metų taps mūsų gyvenimo dalis. Va šitai prašo Delfi, ar ne? Absurdas, absurdas, bet nu, kas jiems uždraus? Žurnalistai, taigi, va tos dvi profesijos, žurnalistai ir gydytojai bus pačios nepopuliariausios, pačios jau dabar yra informacijos, kaip stengiasi reklamuoti tą gydytojų profesiją, nes nieks nebenori dirbti, ar ne? Žodžiu, ką daryti, brangiai? Ką daryti? Kaip išgyventi? Kaip uždirbti pinigų? Kaip išmaitinti šeimas? Kaip išlaikyti tas laisvės, kurias mes turim? Nors Delfi sako, kad laisvės jau yra atimtas ir tik tai dalį laisvės sugražins, ar ne? Kaip išsaugoti tas laisvės? Kaip pasirūpinti, kad farmacija per prievartą negydytų mūsų visų, ar ne? Kaip užkirsti kelią visam tam reikalui? Tai aš matau, brangiai, tik tai vieną sprendimą. Tik tai vieną sprendimą, o tai yra turite rūpintis asmeniniu tobulėjimu. Ir dabar aš jau užrašiau, tikiuosi pakankamai gerai matosi. Jeigu nori kažką turėti, neužtenka tik norėti. Reikia būti, reikia daryti. O čia tokie rutuliukais patikėjau su paprastinta mokymo sistema. Reikia būti, reikia daryti ir reikia turėti. Ir tada tu turėsi. Ir čia galima į šitos rutuliukus įdėti bet ką, ar ne? Jeigu tu nori turėti namą, ar ne? Tu turi būti atitinkamas žmogus, atitinkamą suvokimą turėti. Po to turi daryti tam tikrus dalykus, kad tą namą pastatyti ar nusipirkti, ar žodžiu, kažkaip. Turi daryti kažką ir tada tu turėsi tą namą. Jeigu tu nori turėti gerą sveikatą, jeigu nori sveikas būti, ar ne? Jeigu nori, kad tavo sveikata, tavo kūnas būtų gražus, išlavintas, atletiškas ir gerai funkcionuotų, be jokių skausmų, be jokių nesąmonių, tu turi būti tam tikro suvokimo apie kūną, turi turėti tam tikrą požiūrį, ar ne? Po to turi daryti tam tikrus dalykus, ar ne? Nevartoti tų visų destrukcinių tiek maisto, tiek svaigalų, tiek dar kažką. Nedaryti tam tikrų dalykų ir tam tikrus dalykus daryti, turi sportuoti, turi tam kūnui duoti balansą tokį ir apkrovimo ar atsipalaidavimo, ar ne? Turi rūpintis kūnu, jeigu tu nori jį turėti. Kas tai bebūtų, ar santykiai, ar pinigai, turi būti atitinkamas žmogus, turi daryti atitinkamas, nu čia atrodo jau paprasta, ne? Kaip ir mokėlio lygiai, bet taip atrodo paprasta. Yra toks pasakymas, žinoti ir nedaryti, tai reiškia nežinoti. Išmokti ir nedaryti, tai reiškia neišmokti. Būna kartais, nieko naujo nesužinojau. Nieko, ne, va čia jau, aš jau žinojau, jau girdėjau ir taip toliau. Okei, ar tu turi tai? Ar tu darai tai? Ne, aš nedarau. Aš tiesiog žinau, viską žinau. Nu tai kokia prasmė iš to tavo žinių, jeigu tu jų nemoki pritaikyti praktikui, ar ne? Žinoti ir nedaryti, tai reiškia nežinoti. Turi žinoti, turi daryti ir turi gauti tai, ką tu nori. Tai va čia trys komponentai yra, ką tu turi daryti. Dabar žiūrim toliau, bet yra dar kiti komponentai. Yra dar kiti komponentai, trys. Dar yra laikas, energija ir žinios. Va kodėl daugumai žmonių nepavyksta gauti tai, ką jie nori. Pasamoniniam lygi, sąmoningai ar nesąmoningai, jie supranta, kad jeigu tu nori kažką turėti, reikia daryti kažką. Reikia būti tam tikro charakterio, ar ne? Ir tada tu gausi tai, ką tu nori. Atrodo, viskas aišku, savaime suprantama, ne? Bet žmonės ir pradeda kažką daryti, nepasiruošę, neturėdami strateginio plano, neapgalvoję, pradeda kažką ima ir pradeda daryti ir po to pradeda aukoti kitas gyvenimo sritis ir supranta, kad kažkas čia yra negerai, ar ne? Nes neįvertina dar kitų trijų komponentų, o tai yra laikas, energija ir žinios. Laikas, energija ir žinios. Laikas turbūt yra pats svarbiausias dalykas mūsų gyvenime, kaip mes paskirstom savo laiką. Nu, bet laikas ir energija čia yra tokie susiję dalykai, ar ne? Bet aišku, gali valandą
valandą kažką tai daryti ir jeigu tu įdėsi mažiau energijos, mažiau entuziazmo, mažiau emocijų, mažiau resursų panaudosi, tą valandą praeisi ir nieko tu nenuveiksi. Tai energija yra labai svarbu. Žinios, ar ne? Vienas dalykas, jeigu tu tiesiog naudosi laiką, įdėsi daug energijos, bet tu neturėsi žinių, kaip tai padaryti, tai tu sugaiši 10 kartų daugiau laiko ir energijos, negu kad reikėtų. Ar ne? Šitie komponentai, laikas, energija ir žinios, yra labai svarbus. Labai svarbus dalykai, brangiai. Ir dabar sudėkim visus kartu. Štai ką mes turim. Mes turime laiką, energiją, žinias. Ir mes turime būti atitinkami žmonės. Mes turim daryti atitinkamus dalykus. Ir mes tada turėsime tam tikrus dalykus. Va, tamsiai žalia. Mes visi dabar norim kažką turėti, ar ne? Norim turėti daugiau pinigų, būtų gerai dabar per koroną turėti, ar ne? Mes norime turėti daugiau laisvės. Mes norime turėti daugiau galimybių. Mes norime turėti geresnę sveikatą, ar ne? Mes daug dalykų norime turėti. Bet va čia yra 6 komponentai, kurie yra tarpusavį labai stipriai susiję, brangiai. Visi šitie komponentai yra labai stipriai susiję. Ir ypač laikas. Kas iš jūsų jaučiatės, kad laiko trūksta, ar ne? Kodėl? Todėl, kad laikas reikalingas, kad būti. Jeigu tu nori būti atitinkamu žmogum, tu turi mokytis. Tu turi skirti dėmesio savo, tu turi aukti, tobulėti, medituoti, bendrauti, turi siekti, turi įpročius išsiaugyti, o tam reikia laiko, teisingai. Laikas taip pat reikalingas, kad daryti kažką, kad imtis veiklos, kad daryti kažką, tai reikalingas laikas, taip, ir vėl to laiko reikia. Ir net jeigu tu jau turi kažką, laiko, reikia laiko paskirti, kad išsaugoti tai, ką tu jau turi, ne? Nes jeigu tu turi kažką, ar tai būtų pinigai, ar tai būtų sveikata, jeigu tu turi ir jeigu tu nepalaikysi, neskirsi tam laiko, nepadarysi kažkokios sistemos, labai greitai gali prarasti tą, ką turi. Ar ne? Todėl laikas reikalauja, yra apkrovimas labai didelis mūsų laiko. Ne? Energijos taip pat. Energiją taip pat reikia skirti ir kad aukti, tobulėti, energijos reikia, kad daryti, ir energijos reikia, kad apsaugoti tai, ką jau turi. Žinios ir vėl. Dauguma žmonių net nežino, ko jie nori būti. Ne? Ieško savęs, kaip sako, atrask save. Ieško savęs. Kad vėl reikia žinoti, kuo tu nori būti. Reikia žinoti, kaip ką daryti. Ir reikia žinoti, ką tu nori turėti. Ar ne? Ką tu nori turėti ir kas yra svarbu, kas yra nesvarbu. Reikia pasimti kitų žmonių. Ir štai žiūrėkite tie visi komponentai, kaip stipriai yra susiję. Kaip stipriai yra susiję ir kaip apkraunamas mūsų laikas, kaip apkraunama mūsų energija ir kaip viską, kaip būti tokiu, kokiu nori. Kaip daryti pačiu geriausiu, efektingiausiu būdu. Ir kaip turėti tą, ką kiti turi. Kaip jie va turi, o tu gal neturi, ne? Kaip? Tai klausimas, pas daug žmonių, kai aš pradedu mokyti agentus, pas daugumą žmonių kyla tokie, kaip man žinoti, ko aš noriu, kaip man pasiekti tai, ką noriu, vat kaip uždirbti tų pinigų, kaip. Tai yra toks principas, kad ne kaip reikia klausti, o kodėl. Kodėl tu nori va toks būti, kodėl tu nori tą ir tą daryti, kodėl tu nori tą ir tą turėti. Klausimas, kodėl yra kaip parakas kulkoj, klausimas, kodėl yra motivacija. Kai tu užduodi, kaip, nu, tai čia tokia kaip vergo mąstymas, kaip aš turiu va, tą darbą atlikti, nu, pamokykit mane kas nors, aukos toks vaidmo, kaip. Bet kai tu užduodi klausimą, kodėl aš turiu, nepaisant visų tų blogų scenarijų, kur išvardinau. Nepaisant tų visų blogų scenarijų, kur išvardinau, ar naikinimas bus, ar skaitmeninį konclagerį darys, ar krizė bus viena didžiausių per paskutinį šimtmetį, ar ne? Kodėl nepaisant to jūs turite pasiruošti ne tik tai išgyventi, bet ir
funkcionuoti labai aukštam lygiai, labai efektingai funkcionuoti. Kodėl? Kodėl jūs turite būti atitinkami žmonės? Turbūt, kad išgyventi ir kad pasiruošti krizei. Kodėl turi būti jūsų valia, disciplina, jūsų charakteris turi būti dabar labai kieti? Kodėl jūsų įgūdžiai, sugebėjimai turi būti neįliniai? Todėl, kad jūs norite išgyventi, arba jūs norite funkcionuoti, arba jūs norite iš visos tos krizės netgi atrasti kažkokių nišų ir padėti kitiems žmonėms ir tokiu būdu. Ir bus jums už tai sumokėta labai dideli pinigai, jeigu jūs rasite sprendimų, kaip funkcionuoti kitiems žmonėms. Mano va, šioks toks indėlis yra su šitais mokomaisiais video, ar ne, kad žmonės priversti susimastyti, nelaukti kažkokio, kad kažkas ateis išgelbės, o pastatyti aiškią sistemą, suprasti aiškius komponentus, iš ko susideda jūsų asmeninis augimas ir jūsų pasiekimą gyvenime ir padaryti, ir gauti, ir išsivystyti. Nelaukti, kol kažkas tai pasikeis, ar ne? Tai va, žodžiu, va tokie komponentai. Va tokie komponentai. Ir žiūriu, čia jau gana ilgokai užtruko tas video. Tai dar toks patarimas būtų, aš angliškai tokią frazę išmaščiau, lietuviškai galvojau kaip išversti, bet nesugalvojau. Go digital, stay physical. Go digital, stay physical. Reiškia, ką aš tom noriu pasakyti. Sprendimas, ką aš matau savo šeimai, savo gyvenime, kad kiek įmanoma geriau įvaldyti skaitmeninės technologijas ir kiek įmanoma geriau pritaikyti savo verslui, savo gyvenimui, ką galima automatizuoti, ką galima deleguoti, ką galima, gal galima išmokti kažkokį įgūdį įvaldyti, kad greičiau dalykus tam tikrus tvarkytis, nes laikui brangiai bus labai didelis apkrovimas. Įsivaizduokit, jeigu įves tą 5G ir greičiausiai įves, žmonės degina bokštų, žmonės priešinasi, žmonės nesutiksim, nu bet tai mąstykime taip, kad jie investuoja milijardus arba bendroji sumoje sudėjęs trilijonus dolerių investuoja, kad užvaldyti dar didesnius resursus, kad įgyti dar didesnės galias. Milijardais investuoja. Kiek jūs investuojat, kad apsisaugoti nuo to? Pašnekėti tik tai? Kažin ar tai duos efektą. Todėl jeigu jau kažkas investuoja milijardus dolerių ir stumia tas 5G technologijas, greičiausiai, kad jiem pavyks. Kaip nebūtų, jūs galvojate, kad aš noriu, ne, aš nenoriu, kad įvestų prievartą, kad įvestų diktatūrą skaitmeninę, kad farmacija jau dabar per prievartą gydytų visus, nesvarbu, sergi ar nesergi, žodžiu, turėsis gydytis, skiepytis, vakcinuotis, nesvarbu, kaip tu gerai rūpinasi savo sveikatą, vis tiek jau farmacijos industrija į kiekvieną žiūrės kaip į ligonį. Ar aš noriu tokio pasaulio, ne? Tai va, eikit, pažiūrėkit, netgi Donaldui Trumpui, aš esu dėl YouTube'o diktatūros, esu video nufilmavęs, ar ne, savo YouTube'o kanale. Va, yra nufilmuotas, ne, aš nenoriu. Aš nusiunčiau Trumpui pranešimą, va, letter to President Donald Trump. Aš nenoriu tokias cenzūras, tą, ką YouTube'as išdarinėja, kad šalina mano video, va, tos, kur aš pateikiu teisybę apie skiepus, apie koroną, yra šalinami video. Aš nenoriu tokios apgaulės, aš nenoriu diktatūros. Matot, vienas dalykas yra norėti, kitas dalykas yra... Kai kažkas investuoja milijardus dolerių, tai tada už pinigus ir velnis kazoką šoka. Ar ne, turbūt pastebėjote, jūs ką galvojat, valstybių valdovai durni yra, nesupranta, kad čia yra daroma varkė, kad čia yra daroma apgaulė. Viską jie puikiai supranta, bet jie daro taip, kad patenkinti tam tikrus interesus, tam tikrų grupių interesus ir viskas, ir jiem gerai, ir tom grupėm gerai. Ir štai tas vargšas mažas žmogelis rėkia, klykia, kad jis nenori skiepų privartinių, kad jis nenori 5G, kad jis nenori to, o kam tai yra įdomu? Ką tas mažas žmogelis gali padaryti? Ar ne? Ar jisai, jie naudoja pačias geriausias technologijas, jie naudoja dirbtinį intelektą, ar ne? Iš pradžių naudoja 7 taškų reikėjo ant galvos, kad,
kad gatvėje einantį žmogų jau galėtų greitai nustatyti, ar ne, kas jis toks, jo tapatybė. Po to 5, po to lyg tai girdėjau, kad jau eina prie to, kad 2, 3 taškų tik tai užteks, pagal išmatavimus galės pasakyti, koks ten žmogus, vardą, pavardę, visus duomenis ištraukti. Ne? Ir jeigu kas matė čia, kai tie protestai vyko, vienas ten su skėčiu vaikščiojo, daužydavo langus ir specialiai provokacijas tokias, bet nešiojasi skėtį, ar ne? Nu, galima versija yra, kad vis tiek tos kameros kažkur iš aukščiau stebė, jeigu tos, kur face recognition arba veido atpažinimo kameros, jos iš aukščiau, tai jeigu skėtį nešiesi, supranti, tavo veido vis tiek nepagauna. Tai, o Kalifornijoje, Silicijos slėnyje, kur aš gyvenau kurį laiką, tai tos technologijos yra iš tikrųjų labai stipriai pažengusios, tai mes ten, kai gyvenam, tai toks jausmas, kad biški gyveni kaip ateityje, ar ne? Prieini prie kiosko ir ten roboto ranka padaro kavą, robotas to viską padaro, įkiši pinigus ir jokios nėra pardavėjos, ar ne? Daug kur automatizuota, daug kur robotai važinėja, tie automobiliai be vairuotojų važinėja, žodžiu, tokia kaip ateitybiškų tipą gyvenom kurį laiką, ar ne? Tai mes, kai sugrįžome čia į Floridą, į Miami, tai pasijautėm taip biškutį kaip taip tarp atsilikusių žmonių, kaip kažkokiai nuskurdusiai, atsilikusiai visuomeniai. Čia, toj pačioj Amerikoje, iš Silicijos slėnio, nu dar reikia turėti omeny, kad mes ten labai aktyviai dalyvavom visoje toje veikloje per 3 mėnesius, aš pervažiavau per 120 konferencijų per 3 mėnesius. Nu, tai į dieną po vieną, bet būdavo, kad į dieną po 2 ar netgi po 3 konferencijas susitikimus, hekatonus aplankydavom ir labai aktyviai. Aš jeigu jau darau, tai darau labai aktyviai kažką, tai jeigu nedarau, nedarau iš viso. Ir, ok, go digital, stay physical, mano toks būtų patarimas. Reiškiasi, naudokite technologijas kiek tik tai galite. Bet išlaikykite ir tą fizinį kontaktą su realybė, išlaikykite nekilnojamo turtą, kaip dabartinį jaunimą jau pratina, kad jie nenorėtų turto, nenorėtų nieko, būtų nuomininkai ir amžinai kažką mokėtų nuomą. Reiškia, kad negalvotų apie senatvę, kad negalvotų apie ateitį, kad nebūtų tokio planavimo, šitaip yra treniruojamas jaunimas. Ir labai puikiai sekasi, pažiūrėkite dabartinį jaunimą, dauguma iš jų nieko neturi, ar ne? Su paspirtukais važinėja. Reiškia, svarbu, telefoną turi, paspirtuką turi ir septyniese vienam bute gyvena, ypač jo, kai Kalifornijoje buvom, tai vienam bute jie septyniese gyvena. Čia Berklio universitete arba Stanford arba Berklėje besimokantys studentai po 2, po 3, po 5, po 7 žmonės gyvena. Nu, ne visi gal ten prezidentų vaikai galbūt jiems atskirus apartamentus išskiria. Bet jau tie, kurie nori prakišti į tuos geriausius universitetus pasaulio, savo ten, bet kokią kainą bando kiekvieną doleriuką sutaupyti. Ar ne? Go digital, stay physical. Viską darykite brangiai, dabar šiandien kaip tik apie savo draugą pagalvojau, jisai turgui prekiauja. Ir jisai gana, ne taip, kad turgui. Jisai yra turgaus toks virtuozas, ar ne? Turgaus asas. Ir jisai tai daro daug metų. Ir jisai prisipirkęs yra nekilnojamo turto daug. Ir jisai kietas. Ta, ką jis daro, jis yra labai kietas. Ir tai yra fizinis verslas. Tai yra fizinis. Jis turi nuvažiuoti, turi iškrauti, sukrauti prekes, ten kelias vietas turi turgai. Ir aš pagalvoju, kaip jis galėtų pakeisti savo, tai va, jeigu girdi, ponas, gal vardo neįvardinsiu, ar ne, bet ponas, jis mane ponu vadina ir aš jį ponu vadinu. Tai jeigu girdi, tai gal reikėtų pagalvoti irgi savo tinklapį kažkokį pasidaryti, nesvarbu, ką tu tam tinklapį pardanės, tai nieko sudėtingo nėra, reikia suprasti, programuotojai, jeigu neapgaudinės, duosi ten, ką žinau, 200-500 eurų, jau 1000 eurų per akis ir jisai sukurti tau turi visą tą platformą, plus yra šablonai, galima pats šabloną gali pasimti už 100 eurų ar už 50 eurų ir jau mažų mažiausiai pasidaryti savo virtualią parduotuvę. Pradžioje gal tu nieko ten neparduosi, pradžioje tai galbūt kaip vizitinė kortelė bus, bet laikui bėgant gal tą prekes tenai sudėsi. Taip, gigantai su tavim konkuruos, bet,
Bet tu gal galėsi pateikti papildomas paslaugas, ko gigantai negali pateikti. Tu gal galėsi pateikti asmeninį prieimą. Tu gal turėsi meistrų, reiškia, kurie tą ir tą padarysi iš karto. Meistrų kontaktus turėsi. Gal video filmukus tenai sudėsi, kaip pamokymus, kaip kas ką gali pasikeisti. Staiga žmonės pradės plūsti į tavo tą elektroninę parduotuvę, į tą tavo elektroninę tinklapį, tavo elektroninę erdvę. Ir elektroninė erdvė, kad paimti prekes, aš įsivaizduoju, kiek tau reikia darbo įdėti, kad paimti prekes sukrauti į autobusiuką, kad paimti prekes sukrauti į tinklapį, reikia tik tai klik, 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 klik. Aš galiu per 15 minučių įdėti 1000 prekių. Tu per 15 minučių neįdėsi 1000 prekių. Tai va, išlaikyti tą fizikinį pasaulį, ar ne? Nes vieną gražią dieną gali visiems elektrą ir internetą išjungti. Išlaikyti tą, bet judėti į skaitmeninį pasaulį. Ir išmokti kuo daugiau įgūdžių. Aš suprantu, kad keisti save yra turbūt vienas iš sunkiausių darbų, ar ne? Bet yra toks pasakymas, 21 amžiui išgyvens ne stipriausi ir neprotingiausi. 21 amžiui išgyvens tie, kurie bus labiausiai linkę keistis, brangiai. Reikia keistis, reikia prisitaikyti, reikia greitai mokytis. Todėl vat, aš ir paruošiau šituos komponentus. Reikia būti. Jeigu tu būtum kietas, jeigu tu išmanytum technologijas labai gerai, jeigu tu turėtum žinių labai gerų, jeigu tu jau būtum išsivystęs tam tikrus įpročius, jeigu tu turėtum tam tikrą charakterį, jeigu tu būtum atitinkamas žmogus, tada tau ir daryti galbūt būtų lengviau, tada ir turėti galbūt būtų lengviau. Čia aš apskritai kalbu, ne mano draugą, mano draugas Šaunuolis yra, jisai pagarba jam iš tikrųjų labai atvirai pasakius, jeigu klausi, kas kietesnį charakterį turi, jis ar aš, tai aš manau, kad jisai, nes išlaikyti tokią discipliną tiek metų, tokią stabilumą, tai čia reikia tikrai turėti ilgalaikės įžvalgas ir kietą charakterį ir emocinį tą intelektą turėti stiprų. Čia aš kalbu bendrai, reiškia, jis turi būti, daryti ir tada tu turėsi. Turi žinių siekti pastovę, turi būti sistema. Šitam visam reikalui turi būti sistema. Ir pats didžiausias apkrovimas, va aš čia savo pasižymėjau, pats didžiausias apkrovimas yra laikui. Laikui, jūsų laikui ir energijai, ar ne? Nes aš pasižymėjau, ką reikės šį mėnesį sutvarkyti, ypač kas turi vaikų, ar ne, tai jūs jau ne už savo gyvenimą esat atsakingi, mes dar esam atsakingi už savo vaikus, reikia ir akerui vas skirti, akero mokymai pasižymėjau, akero sportai, tas, kaip paskirsite ir pas jį irgi poreikiai auga, tai aš dabar pradėjau jį mokyti, jau ačiū Dievui, jau kompiuterį savo video susikelia viską, kad pats jau viską daryti, nors dar tik 7 metai, bet aš jam vis daugiau prikraunu darbų ir atsakomybės, kad bent jau savo reikalus jisai tvarkytų pats, ar ne, nu, su mano priežiūro, bet pats. Į tą visą reikalą įeina ir pinigus reikia uždirbti, ir šeima reikia pasirūpinti. Ir dar visokie kitokie didesni tikslai, jeigu mes visada norim daug. Į tą laiką, aš pasižymėjau, per mėnesį laiko. Ką mes turim per mėnesį laiko? Mes turime 480 valandų, jeigu mėgam 8, sakykime. Ne? 480, 16 valandų per parą, 480 per mėnesį. Ir į tą arba 5760 valandų per metus. That's it. Šitą laiką gali arba tu išvaistyti, arba gali panaudoti protingai. Ir dar noris ir pakeliauti į tą laiką, ir pasilinksminti nori, ir palisėti nori, ir pamiegoti nori. Daug dalykų žmogus nori ir reikia daug dalykų daryti. Ir kaip viską sukišti į tą 16 valandų per dieną, arba 112 valandų per savaitę, arba 480 valandų per mėnesį. Kaip viską sukišti? Kaip? Kaip? O kai užduodite klausimą, kaip ir pasiklysti? Bet kai užduoti klausimą, kodėl aš privalau tą padaryti bet kokią kainą, nesvarbu, koks scenarijus mūsų dabar laukia, 2020-ais, 2021-ais, aš privalau tą padaryti. Krovs nosų, kai rusai sako, nesvarbu, kai bus sunku, nesvarbu, kiek reikės iš skausmo cypti ar kiek streso patirti, ar ne? Visiškai nesvarbu. Yra tikslas pateisina priemonės. Taškas, ar ne? Tai va, ir tam reikia pasidaryti sistemas, tam reikia susikurti sistemas, tam reikia naudoti technologijas. Ir tie, kurie naudos technologijas, tie, kurie sistemingai dirbs, tie, kurie matos progresą, tie, kurie mokysis, tie, kurie įgis
tie, kurie stipriai save tobulins, tie 21 amžiui, ne tik 21-ams, ne tik tai, kad išgyvens, bet paliks geresni. Paliks geresni, brangiai. Sunkumai, gerai pamastykim logiškai. Tai, kas jūs dabar esate, tai, ką jūs pasiekėte, toks koks jūsų charakteris, jeigu jūs didžiuojatės kažkom, ar ne, kaip mokat pinigus daryti, kaip verslą išmanote, kaip kokie esate santykiuose, kad jūs didžiuojatės, vat kokie. Juk gerai pagalvokim, jūs tokie patapote sunkumų dėka. Sunkumų, problemų, nelaimių dėka. Ir dabar sunkumų, nelaimių, problemų 20-ais, 21-ais visi turės su kaupu. Nu, dauguma, galbūt tie, kurie visą tą spektaklį sukūrė, gal jie dabar sėdi ir juokiasi. Ir patenkinti, ir galvoja, kad jiem labai puikiai pavyksta. Pažiūrėsim, juokės tas, kas juokės paskutinis, girdėjo tokią pasakymą, ar ne? Pažiūrėsim, ar tikrai jiem pavyks, nes gera, ką aš matau, geras dalykas iš visos tos propagandos, iš viso to melo, farmacijos ir žurnalistikos ir tos minio, geras dalykas, kad žmonės susimastė, kad žmonės nubudo, žmonės pradėjo nebetikėti nei farmacininkais, nei žiniasklaida, žmonės pagaliau paprasti žmonės pradėjo suprasti, kad tai yra naglas, melas, nagla propaganda. Ir pradėjo mokytis, pradėjo domėtis, pradėjo... Tuo pačiu pradėjo matyti, kad jie bejėgiai, nieko negali padaryti, kad jie nepasiruošia, kad jie neturi resursų, kad jie neturi sistemų, kad jie nevieningi yra. Žmonės pradėjo viską tą matyti ir kai žmogus pamato, kad jis turi problemą, tik tada jis gali pasikeisti. Kad žmogus, kai pamato, kad jis yra bejėgis, tik tada pas jį gali atsirasti jėgų. Ar ne, bet kol žmogus laimingas, visai tiki ir taip toliau, ar jis gali pasikeisti? Ne, žmogus toks jau yra padaras, jisai mėgsta būti komforto zonai. Kol jau šikna nedega, tol dauguma žmonių nieko nedaro. Tai va, nors video pradėjau su tokia, atrodo, negatyve gaidele, kaip viskas blogai ar ne, ir taip toliau, bet žiūrėkit, antra dalis, aš pateikiu jums sprendimus, bent jau tokią struktūrą, kaip su kokiais komponentais jūsų dienoj, jūsų savaitė, jūsų mėnesį, jūsų metais reikia tvarkytis. Aišku, yra daug daugiau būti. Jeigu kalbėti apie būti, koks tu nori būti, tai čia įeina ir standartai tavo. Reiškiasi, ant kiek tu aukštų standartus įsikeli, ant kiek tu laikaisi žodžio, ant kiek tu iš tikrųjų darai tai, ką tu nusprendi. Čia yra daug daugiau, bet čia yra modelis. Va, kas esat pasimetę, nežino, tai su trim spalvom, su šešiais rutuliukais, patekiau jums visus apmokymus, kaip reikėtų tvarkytis su valandos, tokia, sakykime, ne apmokymus. Čia aš patekiau gal geriau tokią struktūrą, sakykime, arba ant minties užvedžiau, ką reikėtų daryti, jeigu jūs norite 2020-ais, 2021-ais ne tik tai išgyventi, bet ir funkcionuoti gana aukštam lygiai. Ir visuose gyvenimo srityse, ne tik tai, kad pinigų uždirbti, ne tik tai darbą gauti ir pavalgyti, ne, čia labai primityvus tikslai, jeigu tik tai tokie yra. Bet kaip ir šeima pasirūpinti, kaip sveikata pasirūpinti, kaip ir asmeniniam ir profesiniam gyvenime, kaip apsaugoti savo šeimą nuo čipavimo, nuo privartinių skiepų, nuo gydytojų, nuo žurnalistikos propagandos, kaip apsisaugoti, ar ne? Dabar, matot, reikalavimai yra daug didesni nei prieš 50 metų, nei prieš 10, nei prieš 20 metų, ar netgi prieš 10, ar 5, ar netgi prieš 3 mėnesius. Reikalavimai yra daug didesni ir gera žinia, kad žmogus yra toks sukurtas, toks jau būtybė, kad mes prisitaikome. Pradžia būna sunki, jeigu raumenį apkrauni, pradžioje jis skauda. Po to jis pripranta prie vis didelių svorių ir po to jau mėgausi tos svorius, kad gali atlaikyti. Ne? Žodžiu, kūnas prisitaiko, protas prisitaiko, emocijas prisitaiko. Tik tai aišku, pasirūpinkime mes, kad prisitaikytumėm į progresyvinę pusę, o ne į destruktyvinę. Į progresyvinę pusę, o ne destruktyvinę. Eikim į pasaulį, žiūrėkim, kaip galim vieni kitų gyvenimus pagerinti ir gauti gražos už tai. Vieni kitų gyvenimus pagerinti, sukurti, geriau funkcionuoti, geresnė ekonomika, geresnė pasaulį. Nes matot, ką farmacija daro. Farmacija yra tokia
Tokia įdomi iš tikrųjų industrija, kuri kažkiek gero daro. Kažkiek gero daro. Bet kadangi pelnai yra dideli, iš to gero užsimanė labai daug gero daryti, ne? Ir užsimanė per prievartą tą gerą daryti. Ir staiga kas gaunas ir farmacija pradėjo naudoti prievartą ir destrukciją. Destrukcija. Tai dabar ką daro farmacija yra naikinamas. Dabar farmacija yra naikinimo instrumentas, o ne pagalbos instrumentas. Kažkuria etape išsigimė. Ar ne tas pats su žiniasklaida. Reiškiasi, ar reikalinga mums žiniasklaida. Faktas, kad reikalinga. Ir kažkiek jie naudos duoda, ne? Bet ta populiarioja ar ta pagrindinė oficialioji žiniasklaida ir vėl pamatė, kiek jie gali gauti pinigų, jeigu kalbės tam tikras kalbas, jeigu melvos tam tikrą melą. Ir štai vėl kas gavosi ir gavosi, kad išsigimė mūsų žiniasklaida, išsigimė informacijos tie pagrindiniai, stipriausi perdavimo šaltiniai, netgi tokie kaip YouTube'as, Facebook'as, Google, ar ne, iškrypo ir išsigimė. Nu, bet niekas, sakykime, tikėkime, kad tą balansą galime atstatyti ir jeigu nori pakeisti pasaulį, pakeis save. Jeigu nori užvaldyti pasaulį, užvaldyk save. Va tai čia ir yra atsakymas, koks tu nori būti, koks tu svajoji būti. O gal netgi jau dabar nebekyla klausimas, ar tu nori būti ar nenori būti, kokiu tu privalai būti. Jeigu nori apsaugoti savo šeimą, jeigu nori būti naudingas visuomenės narys, jeigu nori išgyventi, koks tu privalai, va užduokit šiandien visi klausimą savo, koks jūs privalote būti, jeigu norite išgyventi ir ne tik tai išgyventi, bet ir klestėti, ir pasidauginti, ir realizuoti savo sielos tikslus. Tai va, šitokie komponentai brangiai, jeigu jūs norite atlikti savo gyvenime ekonominę transformaciją greičiau negu kiti, būti pirmesni, dirbkit labai stipriai su šitais komponentais. O dabar, aišku, kaip visada, prenumeruokite mano YouTube kanalą, Darius Overlingas. Dabar, kur jau kalbu apie savęs lavinimą daugiau, ar ne, visi būtai prenumeruokite, bet visi būtai labai slopina, labai šalina video, tai mes gali būti, kad netgi su YouTube turėsime bylinėtis dėl šito portalo. Aš rašysiu ten ir Federal Trade Commission, ir reiškiasi, prezidentų laišką parašiau, žodžiu, turėsim aiškintis ir gali būti, atsiras class action lawsuits, kai daug žmonių, tūkstančiai ar netgi šimtai tūkstančių žmonių nukenčia dėl korporacijos veiklos ir tada visi jungiasi ir pateikia bendrą ieškinį, paduoda į teismą. Tai aš turiu įrodymus, kaip YouTube'as man pakenkė ir jeigu jum pakenkė, taip pat junkimės, rinkit, taupykit tos įrodymus, darykit screenshotus, nes po to gali ištrinti, pašalinti, jūs nieko neturėsit ką įrodymą, jeigu neturėsi įrodymo, tai nieko ir nepavyks. Tai va, prenumeruokit visi būtai YouTube kanalą, prenumeruokit Darius Overlingas, prenumeruokite mano sūnaus Akeras Overlingas, Akeras va kelia eksperimentus, dabar pradėjo kelti čia su soda eksperimentą, čia su visokias neoninius daro, žodžiu, ir mes su Akeru esam sutarę netgi mokyti, bet čia man atrodo tos mokymus mes anglų kalba, tai va, kai kurie video yra anglų kalba pas Akerą, kai kurie yra lietuvių kalba. Monika Žilinskaitė, jos populiariausias video yra Joks dantistas jums to nepasakys, tai būtinai prenumeruokite Monikos YouTube kanalą, nes jis kalba apie sveikatą, apie sveiką mitybą, apie ligas, kaip išvengti arba susitvarkyti tas ligas natūraliais metodais, o ne per farmacijos prievartą. Ne? Tai va čia bendrai mūsų visi tie kanalai yra čia, visi būtai, Darius Overlingas, Lyja, Akeras Overlingas ir Monika Žilinskaitė. Prenumeruokit ir paspauskit skambutį. Dar parodysiu, kaip jūs galite užsiprenumeruoti. Ne? Nes prie užsiprenumeruoti yra keli būdai. Sakykime, eini, žiūri video paspaudę, ar ne? Mintis. Kas tai yra mintis? Šiandien šitam video panalizuosim, ką matę sukūrėme. Va, žiūrėkite, čia kamputėje atsiranda toks ženkliukas, ar ne? Tai galima užeiti ant to ženkliuko paspausti ir užsiprenumeruoti kanalą.
Va čia jau yra subscribe, jau užprenumeruota. Būtinai paspauskite skambutį ir skambutį paspaudę pažymėkite all arba lietuviškai turbūt bus visi, ar ne, kad gauti pranešimus. Tik tai bus video įkeltas, jūs gausite pranešimą. Tai čia vat pačiam video galima prenumeruoti, po to po video irgi yra subscribe, po video prenumeruoti ir skambutį spausti, ar ne. Ir dar mes kaip taisyklė įkeliam į aprašymą nuorodą, tai galite spausti ant nuorodas ir užsiprenumeruoti. Kuo daugiau prenumeratorių, kuo daugiau tą žinutę paplatinsit, tuo mes galim, kuo daugiau turėsim, kuo didesnį bendruomenę, tuo mes gaunam iš reklamos didesnius pinigus ir mums apsimoka kurti geresnius ir daugiau video. Dabar mes tą dalyką darome, sakykime, neinvestuojam labai daug laiko, ar ne? Bet jeigu būtų, sakykime, 10 tūkstančių prenumeratorių, 100 tūkstančių prenumeratorių, tada gali, vos ne, jau čia kaip pagrindinis darbas gali palikti, ar ne? Ir pagrindinė veikla, pagrindinis biznis ir gali nuo ryto iki vakaro ir gali montuoti, gali ten tos geresnius, greitesnius pateikti informaciją, gali visą komandą suburti, ar ne? Žodžiu, kad pateikti kokybišką informaciją. Jeigu jau manot, kad šita informacija yra kokybiška, tai tobulėjimų ribų nėra, galima tos informacijos pateikti ir daugiau, ir geresnės, ir susisteminti, bet aišku, mums reikalinga, kad būtų kuo daugiau prenumeratorių. Tai vat, kad būtų tų prenumeratorių kuo daugiau, išsiųskit visiems, kam tik tai galit. Jeigu jūs manot, čia informacija pravers ir jum, ir broliai, pusbroliai, pusėsiriui, draugui, draugeliui, pažįstamam ir taip toliau, pasiimkit savo kontaktus, ką turite, elektroninius laiškus, SMS'us, telefoną, ir va čia taip rašot ačiū, atsidėkoti norite, tai jeigu norite dar geresnės informacijos, tai išsiųskite tą informaciją, platinkite, nes kai mes patys bandom platinti, mus iš karto fiksuoja kaip spamą ir Facebook'as užblokuoja ar kažkas užblokuoja, bet jeigu jūs, va visi kiek čia peržiūrėsit, 100 ar 2 ar 500 žmonių, jeigu jūs visi išsiųsit dar bent jau po 10 žmonių, ar ne, tai va, žiūrėkit, jau 5000 žmonių gauna, jeigu jie dar išsiūs, va, jau gali gautis ir 50 000 žmonių per dvi kartas, ar ne, jeigu taip gautis, bet aišku, dauguma žmonių to nedaro, žiūri į tą reikalą pasyviai, nu, tai va, tai įspėjau, žinokit, pasyvumas yra pavojingas dalykas, nebūkite pasyvus, jūsų laukia ekonominė transformacija, būkite brangiai aktyvus, būkite aktyvus, prenumeruokit mūsų YouTube kanalus. Visi būtai Darius Overlingas, Lyja Keras Overlingas, Monika Žilinskaitė. Komentuokit, spauskite skambučius. Ir kągi, ir sėkmės jums. Sėkmės atlaikant ekonominę transformaciją. Jeigu kam reikės mano pagalbos asmeninio laiką, tai prašome, atrasime, bet aišku, nedikai. Kažkodėl žmonės Lietuvoje žiūriu kartais dar įsivaizduoja, kad aš turiu visiems padėti dikai. Nu, kaip viena agentė mano kažkada pasakė, sako, tai skirkit nors po 5 minutes laiko per dieną vienam agentui. Nu ir aš galvoju, gal ir teisingas jos reikalavimas. Ir paėmiau, pasiskaičiavau, tuo metu buvo 50 ar 60 agentų, pasiskaičiau 5 minutės vienam žmogui, 250 minučių, 250 minučių, jau nei daug, nei mažai gaunasi 4 valandos. 4 valandos čia be sustojimo, be pervo taip 4 valandos, bet tai dar kol susijungi kai ką, tai nuo ryto iki vakaro aš skirdama žmogui tik 5 minutės, jau tik tai žmonių tik tai 50, net ne 500, 50 žmonių, jeigu po 5 minutės skiri, dienos jau nebėra. Dienos ir nebėra. Ir taip, jeigu kiekvieną dieną, vadinasi, tik tai tenkini kažkieno poreikį, kad jis dėmesio nori, ne, kad kažką paklausti. Todėl tam turi būti sistemos, tam turi būti, arba turi apsimokėti. Ar ne. Tai vat, jeigu kas norite praeiti šitą, sakykime, transformaciją kartu su manim, norite žinoti, ką aš asmeniškai pats darau, norite gauti mano žinių, kurias aš sukaupiau per daug metų, norite būti greitesni, gudresni, tai aš patalpinsiu visą sąrašą nuo 50 eurų iki 5000 eurų. Reiškiasi tokį paketą, kur galėsite užsakyti mokymus ir
ir taip galėsit į save investuoti, kas dar turit pinigų, kas aišku nebeturit pinigų, ką jau išsekino pirmi 3 mėnesiai, kas esat visai užjaučiu, bet esu ir aš pats buvęs be pinigų ir ne vieną kartą gyvenime. Nenusiminkit, tai atrodo tuo metu, kol esi be pinigų, jau pasaulis griūva ir viskas blogai ir toks savivertė atrodo nukrenta ir viskas, bet patikėkit, po to, kai išeisit iš to viso liūno, iš tos krizės, išeisit stipresni, išeisit geresni, svarbu nepasiduoti, svarbu nenusinarkošinti, nusigerti ar dar kažką, arba ten nepasinerti į gilias depresijas, svarbu vat, naudokit tos komponentus, naudokite šitos patarimus ir tikrai pakilsit, tikrai prasimušit, kiekvienas blogas dalykas jūsų gyvenime padaro jūs stipresnius, intelektualesnius, ir gudresnius, jeigu jūs turite didelį tikslą, jeigu jūs nepasiduodat. Jeigu pasiduodat, apgailestauju, daug žmonių pasiduoda, bet taip mes jau esame sutvarkyti turbūt, kad išgyvena stipriausi, išgyvena, nu, kaip dabar sakiau, jau net pagal Pasterą, ar ne, o ne Pasteras, Darvino, čia Darvino buvo šitas pasakymas, bent jau sako, kad 21 amžiuje išgyvens nestipriausi ir neprotingiausi netgi, jeigu kas manot, kad esat labai protingas, 21 amžiuje išgyvens tie, kurie bus labiausiai linkę keistis. Neturi būti labai protingas, bet turi būti lankstus. Ir turi, kaip tik problemos kyla, turi greitai jas spręsti, na, hadų spręsti tas problemas. Ir žiūrėk, galų galėtų išeini į visai kitą teritoriją, į visai kitas galimybės ir staiga tu ir palieki protingesnis už tą protingą, kuris buvo protingas ir galvoja, kaip čia protų pakeisti visatą. Pasirodo, reikia ir užpakalį dar pajudinti, ne tik tai protų keisti visatą. Ačiū Jums uždėmesi, prenumeruokit mūsų visus kanalus, prenumeruokite Darius Overlingas. Mums dar reikia iki 1000, dar, man atrodo, 200 su kažkiek tai prenumeratorių reikia, tai pasistengite, kad tas 1000 būtų greičiau, tada jau pradės pinigai eiti, tada man bus tokie, nors nedideli, bet vis tiek jau bus motyvacija, žinosiu, kad nors kažkiek yra mokama. O kas nori asmeninio coachingo, asmeninių treniruočių, tai Patreon'e, kelsim nuorodas, paruošiu aš paketų, žinot ką, šiandien paruošiu, rytoj grįžkit į tą patį video, rytoj po video jau bus Patreon'e pateikta visi paketai, kas nori mano asmeninio laiko, ar tai pusvalandį, ar tai valandą, ar tai nekilnojamo turto apmokymų, ar tai psichologijas, ar iš depresijos išeiti, tai va, aš pateiksiu visą kainininką, kad galėtume tiesiog susimokėti pinigus ir gauti pagalbą, gauti didesnius greičius. Ačiū visiems uždėmesi. Gerų mokslų ir geros efektingos transformacijos. Iki.